Pirmą kartą šiais metais į Kuršių nerijos miškus išsiruošusius ornitologus pasitiko staigmena. Pušies viršūnėje įsikūrusi į raudonąją knygą įrašyta jūrinio erelio šeima. Lizde du jaunikliai – patelė ir patinas. Šita rūšis prieš 20-30 metų praktiškai Lietuvoje buvo išnykusi. Ir ne tik Lietuvoje, bet ir vakarų Europoje. Manoma, kad dėl agresyvaus chemikalo DDT naudojimo. Ir kada šitas chemikalas jau prieš eilę dešimtmečių nustotas naudoti žemės ūkyje, po truputėlį jūrinio erelio populiacija pradėjo atsistatyti. Vos prieš mėnesį išsiritusi puspenkto kilogramo sverianti ir dar neskraidanti mažylė intensyviai ginasi snapu. Jeigu jauni paukščiai yra, jeigu pamigruojantys, tai seniai yra sėslus ir būna ir žiemą Lietuvoj. Tai maitinasi žiemą, kadangi vandens telkiniai užšalę, tai žuvies nelabai, vandens paukščių nelabai, tai dažnai minta dvėsena. Randa stirną kritusią, net ant kaimo keliuko gali būti numušta, sakykime, koks šuo ar katė. Tai vat maitinasi tokiu maistu ir gali į kaulą sušalusi žiemos metu mėsą atgnybti tokiu snapu. Jūriniai ereliai perėti pradeda kovo pabaigoje, todėl į raudonąją knygą įrašyti paukščiai pirmi pasipuošia žiedais. Kol kas yra padaigai, iš jų išlys plunksnos, na ir plunksnos turėtų būti maždaug va tokio ilgio plasnojamosios, kad galėtų pradėti skraidyti. Teigiama, kad jūriniai ereliai kaiminystės nemėgsta, lizdus suka atokiau nuo kitų paukščių. Dažniausiai jūrinių erelių šeimos kuriasi viena nuo kitos nutolusios per kilometrą ir daugiau. Skaičiuojama, kad Kuršių nerijos miške apsigyvenusios vos 8 jūrinių erelių poros. Savo individualią teritoriją kiekviena šeima turi ir ten peri ir ieško. Maistų gal ieško ir bendros teritorijos, bet jau perėjimui turi atskirai. Nebūtinai turi vieną lizdą, jie gali turėti šalia dar vieną, kokią atsarginį lizdą. Tai jeigu yra du lizdai šalia, tai greičiausiai tai yra vienos šeimos, du butai. Skaičiuojama, kad Lietuvoje šiuo metu peri tik 150 porų. Pirmieji jūrinių erelių lizdai prieš 30 metų pastebėti Šilutės ir Varėnos rajonuose. Dabar daugiausia jūrinių erelių šeimų fiksuojama Šilutės rajone. Čia peri apie 20 porų. Reporterė Gintarė Butkienė, Neringa.